Sveiki, mėgėjai Minecraft žaidėjai, linkime šiltų ir gražių artėjančių šventų velykų, bei nuostabaus pavasario. O kad pavasaris nebūtų liūdnas, maloniai kviečiame sutikti naują sezoną kartu su MC Slime serveriu. Tik čia verda tikros kovos, nauji draugai, nauji klanai ir iššūkiai. Susitinkime visi kartu jau šį penktadienį, 18 val. Serverio IP adresą ir Discordą paliksiu aprašyme. Tave su jumis buvo Balta Lietuvis, kitą kartą.